hand, Lord Chaitanya is Lord Krishna and also Srimati Radharani. O viešpats Chaitanya yra tai ir viešpats Krishna ir taip pat Srimati Radharani viename. Hare Krishna. This interesting situation, isn't it? Labai įdomi situacija, argi ne? So, yeah, they are the same person interacting with themselves. Taigi taip gaunasi, kad vienas asmuo bendrauja pats su savimi. It's a little difficult to really express. Iš tikrųjų, tai yra sunku netgi išreikšti. Anyway, let's just go through a couple of few pastimes. Pakalbėkime apie keletą atsiminimų. That Lord Chaitanya and Gadadhara, and there's another devotee also, Mukunda Dat, they were all school friends. Iki viešpats Chaitanya ir dar vienas atsidavęs Mukunda Data ir jie visi buvo kaip ir tokie klasiokai. And Gadadhara and Mukunda Dat Right. Anyway, let's just carry on and see what happens. You never know what's going to happen. Yeah, okay. So they were in the same class at school, the three of them. But, and they're all from devotee families. Jai Jagannath Baladev Subhadra Devi Ki Jai. Wow. God has descended. Hare Krishna. Just keep him there. Anyways, I was saying, keep him on your head for the next hour or so. Anyway, no, whatever. It's okay. It's all right. So, right. So all three are from devotee families. Lord Chaitanya, Gadadhara, Mukunda Dat. Yeah, you can put him, put them. Something like that. That's good. That's nice. Jai Jagannath Baladev Subhadra Devi Ki Jai. Fine, yeah, that's great. That's just great. But the thing was that Lord Chaitanya, at that stage of his pastimes, he had not revealed really anything about himself. Kai vyko šitą istoriją, viešpats Chaitanya nebuvo apreiškęs nei jokių savo ypatingų požymių. He had not revealed that he is the Supreme Lord. Jis nebuvo davęs suprasti, kad jis yra aukščiausias Dievo asmuo. He had not even revealed that he is a devotee. Jis netgi nedavė jokių ženklų, kad jis yra atsidavęs. Rather, Lord Chaitanya was acting like a very arrogant but very brilliant young Sanskrit scholar. Netgi priešingai, viešpats Chaitanya atrodė
kaip arogantiškas, labai išsilavinęs, gerai žinantis sanskritą jaunuolis. Right, so, but Gadadhara and Mukunda, they were very active young devotees. Bet Gadadhara ir Mukunda buvo labai aktyvus atsidavusiai. And they would try to preach to Lord Chaitanya. Ir jie iš tikrųjų pamokslavo viešpačiui Čaitanijai. Yeah, regularly they tried to preach, but Lord Chaitanya would just sort of like mock them. Ir jie nuolat pamokslavo viešpačiui Čaitanijai, bet jis juos visą laiką išmaudydavo. Yeah. They'd say to Lord Chaitanya, you know, you're so intelligent. You'd make such a good devotee. Ir jie sakydavo viešpačiui Čaitanijai, tu toks esi išsilavinęs, tu galėtum būti nuostabus atsidavęs. But Lord Chaitanya would say, you'll never catch me jumping up and down with a bed sheet on. Viešpačiui Čaitanija sakydavo, jūs niekada manęs nepagausite šokinėjant su paklode aukštyn žemyn. Yeah, anyway, you do what you like. But they carried on regularly trying to preach, and Lord Chaitanya just laughing at them. But one day when Lord Chaitanya was speaking with Gadadhara Pandita, and Gadadhara had been preaching to Lord Chaitanya as usual. And Lord Chaitanya was just joking with him. But then Lord Chaitanya said, all right. If you insist on me becoming a devotee, all right, I'll become a devotee then. Ir tada viešpačiui Čaitanija pasakė, na jau gerai, jeigu tu taip reikalauji, atkakliai, greitai, gerai, aš jau tapsiu atsidavusi. And Gadadhara couldn't believe it. Ir Gadadhara negalėjo to patikėti. Wow, what mercy has come. Kas čia per malonę nusileido. But then Lord Chaitanya said, you know what? When I become a devotee, I'll become such a devotee. You've never seen such a devotee in your life. Ir tada viešpačiui Čaitanija pasakė, ir žinai ką, aš tapsiu tokio atsidavusiu, tokio, kokio tu dar nematei per visą savo gyvenimą. And Gadadhara thought, oh, what's happening now? Gadadhara galvojo, kas čia dabar vyksta? Lord Chaitanya said, I will become the greatest of all devotees. Ir Čaitanija pasakė, aš tapsiu pačiu didžiausiu iš visų atsidavusių. All the devotees here in Navadvip, they'll come and they all bow down at my feet. Bet kas atvyks į Navadvipą, jie lenksis prie mano kojų. And Gadadhara thought, oh no, he's doing it again. Ir Gadadhara galvojo, o ne, jis vėl čia išdarinėja mane. And then Lord Chaitanya said, I will become such a great devotee. Lord Brahma and Lord Shiva will come to bow down in front of me. Ir viešpatis Čaitanija tęsė, aš tapsiu tokiu didžiu atsidavusiu, kad net viešpats Brahma ir viešpats Shiva ateis pas mane nusilenkti prie mano kojų. So Gadadhara thought, oh no, he's too much, he's impossible. Ir Gadadhara galvojo, ne, neįmanoma, vėl jau yra per daug, tai neįmanoma. Anyway, as it happened, Lord Chaitanya did manifest himself shortly after as a great devotee. Ir neilgai trukus po to pokalbio viešpatis Čaitanija parodė tokias savybes kaip didis atsidavęs. Yeah. So anyway, there's a couple of pastimes, a few pastimes actually, with Gadadhara Pandita. Yra keletas istorijų viešpatis Čaitanijos ir Gadadharos Pandito. Mukunda Dutt, we mentioned Mukunda Dutt. He had been resident of a village or a little area
some distance away from Navadvip. Ir Mukunda datą mes apie jį jau kalbėjome, jisai gyveno netoliese kaimelyje. And in that same village, there was one great devotee named Pundarik Vidyanidhi. Ir tame kaimelyje gyveno garbingas atsidavęs Pundarik Vidyanidhi. Pundarik Vidyanidhi. Right. And he was really just an incredible devotee. Ir jis buvo tiesiog nuostabus atsidavęs. But he also externally, he was very different from what you'd expect for an advanced devotee. Bet išoriškai jis atrodė visiškai kitaip nei tu, ko tikėtumėsi iš labai pažengusių atsidavusių. He lived a very opulent lifestyle. Jis gyveno labai tokį prabangų gyvenimo būdą. Anyway, Mukunda knew him very well, and Mukunda knew he is just top-class devotee. Ir Mukunda jį pažinojo labai gerai ir žinojo, kad jis yra aukščiausios klasės atsidavęs. And one day, Pundarik Vidyanidhi came to Navadvip. Ir vieną dieną šitas Pundarik Vidyanidhi atvyko į Navadvipą. And because Mukunda is very close there, he and Gadadhara, very close friends. So Mukunda came and told Gadadhara, there's someone I want you to meet. Ir kadangi Mukunda ir Gadadhara buvo labai geri draugai, jisai pasakė, tu turi būtinai su juo susitikti. A great, great devotee has arrived in Navadvip. Nes štai atvyko didis atsidavęs į Navadvipą. You have been hankering for the association of a great devotee. Here he is. Tu taip ieškai bendrystės su didžiu atsidavusiu ir štai jisai atvyko. So yes, I'll take you to meet him. Aš norėsiu tave susitikti su juo. And in return, all I want from you is that you accept me as your servant. Ir viskas, ko aš noriu mainais už tai, tai kad tu priimtum mane kaip savo tarną. So off they went to the place where Pundarik Vidyanidhi was staying. Ir taip jie nuvyko į tą vietą, kur buvo apsistojęs Pundarik Vidyanidhi. As they're going, Gadadhara is in ecstasy. Wow, I'm going to meet such a devotee. Ir jie, kai ėjo į tą vietą, Gadadhara taip džiaugiasi, aš sutiksiu didį atsidavusi. And he was just chanting and dancing as they went. Ir kol ėjo, jis tiesiog kartojo, giedojo ir šoko. And they walked into the room where Pundarik Vidyanidhi was. Ir štai jie ėjo į kambarį, kur buvo Pundarik Vidyanidhi. And Pundarik Vidyanidhi immediately looked at Gadadhara Pandit. Ir Pundarik Vidyanidhi pažiūrėjo į Gadadhara Panditą. And he asked Mukunda, what's his name, where he's from. Ir jis klausė Mukundos, ko jis vardu, iš kur jis. And while he's doing this, Gadadhara is looking at him and understanding, wow, this man is really different. Ir kol tai vyko, Gadadhara stebėjo ir žiūrėjo ir galvojo, kad šitas vyras atrodo visiškai kitaip. I will read the description of Pundarik Vidyanidhi. Aš paskaitysiu Pundarik Vidyanidžio aprašymą. He was sitting like a prince. Jis sėdėjo kaip princas. His beautiful bed was made of carved wood, covered with intricate brass and reddish stone inlay work. Jo prabangi lova buvo pagaminta iš raižyto medžio, kuris buvo inkrustuotas raudonais brangakmeniais ir su varinėmis detalėmis. Hanging above it were 3
tiers, like 3 levels of beautiful ornamental drapes made of silk. Ir virš lovos buvo tiesiog 3 aukštų tokios draperijos iš šilkinės medžiagos. He was lying on a very soft mattress, Ir jis gulėjo ant labai minkšto čiužinio, covered with clean silk sheets. kuris buvo uždengtas švariomis šilkinėmis paklodėmis. Silk. He was leaning on silk pillows. Ir jis buvo atsirėmęs į šilkinės pagalves. On either side of him, there were many small and large water pots. Ir iš vienos ir iš kitos pusės buvo mažesnių ir didesnių vandens indų. As well as a shining brass plate full of beetle pan. Beetle pan? It's beetle pan. Ir šalia jo buvo didžiulė varinė lėkštė. Betelio lapų. And his teeth were all red from the beetle. Ir jo burna buvo raudona nuo betelio. Yeah, he was, what was he doing? There were two ornamental mirrors, one on either side of him. Ir iš kiekvienos pusės buvo ornamentuoti veidrodžiai. And he was continually looking at his reflection in the mirrors, Ir jis nuolat žiūrėjo į savo atvaizdus veidrodžiuose, while smiling at himself, šypsodamasis pats savo, showing his red teeth. žiūrėdamas ir rodydamas savo raudonus dantis. He had sandalwood paste tilak, Jis turėjo sandalmedžio pastos tilaką. and his face was decorated with dots made from sandalwood and perfume. Ir jo veidas buvo dekoruotas taškeliais pagamintais iš sandalmedžio pastos ir kvepalų. Like you, Kaip jūs. but a lot more, and Taip daug daugiau. like super exotic. Labai egzotiškai. His hair was well groomed and was shining with delicately perfumed hair oil. Ir jo plaukai buvo dailiai sušukuoti ir iškvėpinti kvepalais. 2 people were behind him, fanning him gently with peacock fans. Iš abiejų pusių stovėjo jo tarnai, kurį vedavo jį po plunksno vėduoklėmis. Everything about him gave the impression he was a man of an easy and comfortable life given to pleasure. Viskas, kas matėsi, davė suprasti, kad šitas žmogus gyvena komfortišką ir paprastą malonumų kupiną gyvenimą. As he was lying there were 2 young girls dropping grapes into his mouth. Ir dar, kol jis ten gulėjo, šalia jo buvo 2 jaunos merginos, kurios jam mesdavo į burną po vieną vynuogį. And he would catch them in his mouth. Jos mesdavo ir jis sukaudavo su burna. So when Gadadhara saw this, he thought, what sort of Vaishnav is this? Ir kai Gadadhara šitai pamatė, jis galvojo, kas čia per Vaishnavas toks? When Mukunda told me about him, I developed great respect for him. Ir kai Mukunda man pasakė apie jį, aš turėjau didžiulę pagarbą jam. But now I'm feeling doubt and suspicion. Bet man dabar kyla abejonės ir įtarimai. So Mukunda saw the expression on Gadadhara's face. Ir Mukunda pamatė šitą išraišką Gadadharos veide. And so he thought of a special strategy. Ir jis sugalvojo specialią strategiją. He chanted one verse from Srimad Bhagavatam.
Jis pacitavo vieną šloką iš Šrimad Bhagavatam. Aho bakayam stanakala kutam jighamsaya payayad apyasad vi. It is Uddhava speaking just after the disappearance of Lord Krishna. Šlokoje Uddhava kalba iš karto po to, kai iškeliavo viešpats Krishna. Alas, how will I find someone to take shelter of now that Krishna has gone? Kaip aš rasiu prieglobstį dabar, kai Krishna dingo? Krishna was so merciful. He accepted Putana as a servant. Krishna yra toks maloningas, jis priėmė Putaną kaip savo tarnaitę. Even though she was unfaithful and she was always hankering for the blood of human children. Nepaisant to, kad jinai neturėjo visiškai jokio tikėjimo ir nuolat mito mažų vaikų krauju. I think some of you girls would have to watch out. Manau, čia kažkas turi labai saugotis iš mergaitės. How old are you? Kiek jums metų? 13 And 10. Yeah, she might have a go at them. Did you understand that? That's that she, Putana, might have a go at them. Putana galėtų jas suvalgyti. So anyway, this is a real classic verse from the Bhagavata. Tai iš tikrųjų yra klasikinė Bhagavatam šloka. Very deep mood of separation. Labai didelė išsiskyrimo nuotaika. As soon as these words came out of Mukunda's mouth, Pundarik became stunned. Ir kai tik iš Gadadhara ištarė šitos žodžius, Pundarikas staiga sustingo. Stunned, yeah. Tears started flowing from his eyes like the Ganges. Ir iš jo akių pradėjo veržtis ašaros, tiesiog kaip Gangos upės tėkmė. At the same time, all the 8 symptoms of ecstasy just overpowered him completely. Ir tuo pačiu metu visi 8 ekstazės simptomai apėmė jo kūną. He cried, he shook, he rolled, and collapsed on the floor. Jis verkė, riaumojo, He rolled on the ground, ridenosi ant žemės ir susmuko. became unconscious, Ir prarado sąmonę. suddenly became conscious again. Ir staiga vėl atgavo sąmonę. And he called out loudly, "Say more, say more!" Ir jis pradėjo garsiai šaukti, pasakyk dar. Fell to the ground again. Ir vėl nukrito ant žemės. So now he's rolling back and forth from one side of the room to the other and back again. Ir jis pradėjo ridentis per kambarį nuo vieno krašto iki kito. His beautiful bed just got kicked out of the way. Ir jo nuostabi lova buvo tiesiog nustumta į šoną. The pots of water just got smashed all over. Dubenys su vandeniu buvo išblaškyti į šonus. He began tearing at his fine clothes, just ripping them. Ir jis nuo savęs pradėjo plėšti šitos nuostabius plonus rūbus. And his well-groomed hair just went haywire. Ir jo nuostabiai sudėti plaukai staiga pasidarė pasišiaušę. As he cried and rolled in the dust. Ir lyg tai taip jūs atrodė, lyg būtų verkęs ir voliojusis dulkėse. And he called out, Ir jis pakvietė, "Oh, Krishna, my Lord, ir pradėjo šaukti, o Krishna, mano viešpatie, my life and soul, mano gyvenime ir mano siela. you've made me hard-hearted like a stone. Juk tu padarei mane tokį kietą kaip akmuo.
I've been deprived of the Lord's association in His most merciful incarnation. Aš buvau atskirtas nuo viešpaties inkarnacijos, pačios maloningiausios inkarnacijos. He crashed to the ground. Ir jis nukrito ant grindų. Everyone was afraid he would break his bones. Visi bijojo, kad jis galėjo sulaužyti arba sulaužyti savo kaulus. His body was shaking so violently, 3 people could not hold him. Ir jo kūnas taip drebėjo ir kratėsi, kad 3 žmonės negalėjo jo išlaikyti. He kicked everything that was in his way. Ir jis mėtė į šonus viską, kas pasitaikė jo kelyje. So he carried on like this in different ways. Ir taip jisai toliau elgėsi įvairiais būdais. Hare Krishna. For 6 hours. 6 valandas visą tai truko. Hare Bol. This means it's serious ecstasy. Tai reiškia, tai labai rimta ekstazė. And Gadadhar's watching this. Ir Gadadhara visą tai stebėjo. He's in total shock. Jis buvo visiškai šokiruotas. And he thought, what offenses have I committed today? Ir jis pagalvojo, kokias aš įžeidimus padariau šiandien. Yes, and he told Mukunda, I made such a terrible mistake. Ir jis pasakė Mukundai, aš padariau tokią siaubingą klaidą. But by your mercy, now I've understood the truth. Bet tavo malonės dėka dabar aš supratau tiesą. And Gadadhara told Mukunda, Ir Gadadhara pasakė Mukundai, there's only one thing I can do to correct my terrible offense. ir yra tik vienas dalykas, kurį aš galiu padaryti, kad ištaisyčiau savo siaubingą klaidą. I have to take shelter of Pundarik and become his disciple. Aš turiu priimti prieglobstį pas Pundariką ir tapti jo mokiniu. So he did. Taip jis ir padarė. He became the only disciple of Pundarik Vijayanidhi. Ir jis tapo vieninteliu Pundarik Vijayanidhi mokiniu. And of course, like we said, Gadadhara is Radharani. Ir kaip mes jau anksčiau sakėm, Gadadhara yra pati Radharani. And Pundarik Vijayanidhi in Krishna Leela is Maharaj Vrishabhanu. O Pundarik Vijayanidhi šitoje lygoje yra Vrishabhanu. Maharaj Vrishabhanu is the father of Srimati Radharani. Jisai yra Srimati Radharani tėvas. So anyway, yeah, Mukunda was very happy. Ir Mukunda buvo labai laimingas. And a few days later, there was an initiation ceremony. Po keletą dienų vyko iniciacijos ceremonija. And Gadadhara was initiated, and Lord Chaitanya attended the ceremony. Ir Gadadhara buvo inicijuojamas ir ten dalyvavo ir viešpats Chaitanya. So anyway, we can learn from that. You've got to be careful with devotees. Ir ką mes galim iš to pasimokyti, kad reikia labai būti atsargiems su atsidavusiais. Don't underestimate devotees. Nenuvertinkite atsidavusių. Yeah. I was once in a class, Prabhupada was giving a class in Bhaktivedanta Manor. Vieną kartą Bhaktivedanta Manore Šrila Prabhupada skaitė paskaitą. And Prabhupada was making the same point. Ir Prabhupada kalbėjo būtent apie šitą patį aspektą. Always respect the devotees. Visada gerbkite atsidavusius. And never underestimate the devotees. Ir niekada nenuvertinkite atsidavusius. Then you know what Srila Prabhupada said? Žinot, ką pasakė Šrila Prabhupada? You never know. The person you're sitting next to might be Narada Muni. Tu niekada nežinai, galbūt žmogus sėdintis šalia tavęs yra Narada Munis. Može být. Gali būt. And all the devotees
they were looking. Immediately they looked at who they were sitting next to. Ir visi apsidairė, kas sėdi šalia. Yes. So you never know. Tu niekada nežinai. He might come in disguise. Jie gali ateiti ir Zamaskari. What is that? Maskarova. demaskuoti. Yeah. Okay, anyway, that's a nice pastime. Tai yra labai įdomi istorija. That's one of my favorites, actually. Viena mano mėgstamiausių. So anyway, that was when Gadadhara was still young, quite fairly young. Tuo metu Gadadhara buvo dar labai jaunas. But later when he was older, then he went, when Lord Chaitanya took sannyas, Gadadhara went with him. Ir vėliau, kai Viešpats Čaitanija priėmė sannyasą, Gadadhara išvyko kartu su juo. They went to Katwa, and that's where Lord Chaitanya took sannyas. Jie vyko į Katwą, ten, kur Viešpats Čaitanija priėmė sannyasą. Then they came back to sort of the Navadvip area. Ir jie tada grįžo į Navadvipos teritoriją. And then Lord Chaitanya went to Jagannath Puri. Ir tada Viešpats Čaitanija išvyko į Jagannath Puri. And Gadadhara went with him. Ir Gadadhara keliavo su juo. Lord Nityananda went with him also. Ir taip pat Viešpats Nityananda vyko su jais. So anyway, Gadadhara, he never married. Ir Gadadhara niekada nebuvo vedęs. Lord Chaitanya, of course, he married twice. Viešpats Čaitanija buvo vedęs du kartus. The first wife passed away. Pirmoji žmona paliko kūną. Lord Nityananda eventually had two wives. Viešpats Nityananda taip pat turėjo dvi žmonas. Advaita Acharya, he was also a householder. Advaita Acharya taip pat buvo šeimos žmogus. But Gadadhara never married. Bet Gadadhara niekada nebuvo vedęs. So when he went to Jagannath Puri with Lord Chaitanya, Kai jis nuvyko į Jagannath Purį su Viešpačiu Čaitanija, then he accepted a particular type of sannyas. jisai priėmė tam tikros rūšies sannyasą. It is called Kshetra sannyas. Tai yra vadinama Kshetra sannyasa. Kshetra means a holy place like Jagannath Puri. Kshetra reiškia šventa vieta, pavyzdžiui, kaip Jagannath Puris. So Kshetra sannyasi, what it means is that devotee takes a vow to live in that sacred place and never leave it. Kshetra sannyasa reiškia, kad jis davė tokius įžadus, kad jis gyvens toje šventoje vietoje ir niekada iš jos neišvyks. And never marry. Ir niekada žmonių neves. So Gadadhara took that vow. Ir Gadadhara priėmė tokius įžadus. But then after some time, Lord Chaitanya decided to visit Vrindavan. Ir po kurio laiko Viešpats Čaitanija nusprendė aplankyti Vrindavaną. And Gadadhara decided he was going to go with Lord Chaitanya. Ir Gadadhara nusprendė, kad jis vyks kartu su Viešpačiu Čaitanija. And Lord Chaitanya told him, you cannot leave Puri. Ir Viešpats Čaitanija jam pasakė, tu negali palikti Purio. You'll break your sannyas vow. Tu sulaužysi savo sannyasų įžadus. Yeah, because, someone breaks the vow of sannyas, that is really considered to not be good at all. Ir žinote, sulaužyti sannyasų įžadus, tai nėra vertinama jokių būdų ne kaip nors gerai. So Lord Chaitanya chastised him. Taigi Viešpats Čaitanija jį kaip Jalavalsa. apskundė jį. You understand? Žodžiu, išbarė. Išbarė. Yeah, you cannot come with me. Tu negali vykti su manim. You stay here. Tu
tu liksi čia. Gadadhara said, wherever you are is Jagannath Puri. Ir tu liksi Jagannath-puryje. Let my so-called Kshetra sannyas go to hell. O Gadadhara sakė, tegu mano Kshetra sannyasų įžadai eina po velnių. Haribol. Yeah. So then, well, actually, Gadadhara was worshipping in Puri a very special deity. Ir Gadadhara puryje garbino labai įdomias dievybes. That deity is still there in Puri. Ir vis dar tos dievybės ten yra puryje. He is called Tota Gopinath. Jos vadinasi Tota Gopinath. Yeah. Tota, I forget what Tota means. You know what Tota means in Hindi? Žinai, ką reiškia Tota? Ab Hindi bol sakta hai? Tota kya hai? Malum? Huh? Pura. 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 What's pura? In Hindi we can pura. It's total. Complete. Complete. Okay. So anyway, Lord Chaitanya now leaves Puri. Taigi dabar viešpats Chaitanya išvažiuoja iš Puri. And Gadadhara comes with him. Ir Gadadhara vyksta su juo. And Lord Chaitanya said that, again, told him, you must stay in Puri. Viešpats Chaitanya jam kartoja, tu privalai likti Puryje. Who's going to serve Gopinath? Kas tarnaus Gopinathams? Gadadhara said, I will render service to Gopinath 1,000,000 times simply by seeing your lotus feet. Ir Gadadhara pasakė, aš galiu išmainyti tarnystę Gopinathams 1,000,000 kartų į galimybę matyti tavo lotusinės pėdas. Lord Chaitanya said, listen, if you give up his service for me, it will be my fault. Viešpats Chaitanya pasakė, žiūrėk, jeigu tu nutrauksi šitą tarnystę dėl manęs, tai reiškia, tai bus mano kaltė. So if you want to please me, go back and worship Gopinath. Taigi, jeigu tu nori patenkinti mane, tai grįžk atgal ir tarnauk toliau Gopinathams. Gadadhara said, don't worry. Gadadhara pasakė, nepergyvenk. All the faults will be on my head. Visos kaltės bus ant mano galvos. I won't accompany you directly, but I'll take a road just sort of parallel with your road. Aš noriu tau būti kartu su tavim tiesiogiai, bet aš eisiu paraleliniu keliu šalia tavęs. I'll go and see Mother Sachi. Aš keliauju aplankyti mamos Sachi. But not for your sake. Ne dėl tavo gerovės. I will take the responsibility for giving up my vow. Ir tai aš prisiimu atsakomybę už tai, kad aš sulaužiau savo įžadus. So therefore Gadadhara traveled alone on a separate road. Ir taip Gadadhara keliavo vienas kitų kelių. Finally they arrived at Katak. Ir taip jie atvyko į Kataką. So it means it's already another district altogether. Ir tai reiškia, kad tai yra visiškai gretima sritis. And there's Gadadhara there. Ir ten yra Gadadhara. And Lord Chaitanya calls him. Ir viešpats Chaitanya jį pasikviečia. And Lord Chaitanya took him by the hand. Viešpats Chaitanya paėmė jį už rankos. And in a mood of anger, of love, he said, Ir su tokia nuotaika, pykčio ir meilės nuotaika jis pasakė. you've already given up Gopinath's service. Taigi tu jau palikai tarnystę Gopinathams. You've broken your vow. Tu sulaužei savo įžadą. You've come so far now. It's all done now. Tu norėjai tokį tolimą kelią, jau viskas padaryta. You want to go with me, but it's just sense gratification.
Tu nori eiti kartu su manim, bet tai yra tik tai jūsų tenkinimas. So you're breaking two regulative principles. Tu sulaužai du reguliuojamosius principus. Yeah, your one is you're just trying to enjoy life by being with me. Vienas yra, kad tu tiesiog bandai mėgautis gyvenimu, būdamas su manim. And the other is that you've broken your sannyas. O antras yra, kad tu sulaužai savo sannyasų išžadą. So I'm very unhappy with you. Taigi aš esu labai nepatenkintas savimi. So you go back now. Taigi tu grįžk atgal dabar pat. Lord Chaitanya got on a boat and they pushed off in the boat. Taigi viešpats Čaitanija išlipo iš valties ir nustūmė jį. And Gadadhara immediately fell to the ground unconscious. Ir Gadadhara liko krante, o viešpats Čaitanija išplaukė su valtim ir Gadadhara parkrito be sąmonės ant kranto žemės. Lord Chaitanya told Sarvabhauma Bhattacharya, you pick him up and take him back to Puri. Ir viešpats Čaitanija pasakė Sarvabhauma Bhattacharya, kad paimk jį ir grąžink atgal į Jagannath-purį. And Sarvabhauma said to Gadadhara, get up, just see the pastimes of Chaitanya Mahaprabhu. Ir Sarvabhauma pasakė jam kelkis ir tiesiog žiūrėk į praeities istoriją prisimink praeities istoriją su Chaitanya Mahaprabhu. And just see how much he loves you and cares for you. Ir pažiūrėk, kiek jis labai rūpinasi tavimi ir myli tave. He has protected your vow even with great difficulty. Jis bando išsaugoti tave, kad tu nesulaužytum savo įžadų netgi tokiose sudėtingose situacijose. And there is a blessing here. Ir iš tikrųjų čia yra palaiminimas. All these are misgivings of loving affairs. Ir visa tai yra meilės apraiškos. Whoever listens to this pastime Ir kas klausosi šitų praeities istorijų, gets the shelter of Sri Chaitanya Mahaprabhu's lotus feet very soon. labai greitai galės priimti viešpatės Čaitanijos Mahaprabhu lotosinių pėdų prieglobstį. Hare Krishna. I hope you are listening very carefully. Tikiuosi jūs atidžiai klausėtės. Okay, there you go, devotees. Štai ir viskas, kaip Shri Gadadhara Pandita ki. Shri Chaitanya Mahaprabhu ki. Shri Gaura Gadadhara ki. Srila Prabhupada ki. Jai. Hare Krishna. Sure.